Šiandien darom kojas. Aš ir Samulėnas. Samulėnai prieš savaitę gimė vaikas. Tai kamera nefokusuoja. O, sveikinimai. Treneriukas. Harry Potter and the Goblet of Fire. Cenzūra. Gerai, einam kojas daryti. Jo, vaiką turėtai čia jums ne Skandinaviją apminti ir tikrai nesu 100 kg patūpti štangą. Čia jau kosmosas. Sėkmės tau, Pauliau. Aš dar nenoriu dar tokios atsakomybės. Man kol kas tai yra dar kosmiškai. Nes jau vaikas tau yra turbūt pats svarbiausias gyvenimo projektas. Tai aš dabar dar pildau tos mažesnis gyvenimo projektus. Bet toliau, kaip man kairys kelienis čianais, kažkas tenais vaikšto. Atrodo kažkokia, kažkoks, nu, kremzlė, kažkas atrodo, bet iš karto poda. Pačio sandario neskauda, tai net nežinau, ką daryti. Nes, nu, dabar bandysiu gerti visokius želatinus ir panašiai, kad atstatyti kelienėse tą visą masę. Bet ir tai labai bijo, kad tai padės, nes čia kažkas tokio labai specifiško. Gal reikėtų pasidaryti magnetinį rezonansą, gal daugiau matytų kažką, nežinau, nepatinka man. Padarėm koją su Paulium, pavalgiau pietus, pavalgiau ir vakarienę. Nu jo, Pauliui dabar labai didelė atsakomybė, visgi vaikas. Aš kažkaip sakau, bėgu nuo tų atsakomybių, nes patys matot, kokios pas mane kelionės ir aš niekad nenoriu nei skaudinti artimųjų, nei panašiai, nei kažkaip įsipareigoti. Kuo daugiau laisvės, kuo mažiau įsipareigojimų. Tuo man šiuo metu yra viskas lengviau, paprasčiau. Na, bet žinoma, ne visiems tai tinka. Kitiems patinka atsakomybės ir panašiai ir labai suprantu tą. Na, aš irgi mėgstu atsakomybės, tik mano atsakomybės truputį kitokios. Aš savo būnu toksai atsakingas, kad aš tais metais noriu padaryti tokią kelionę. Tai čia būna mano atsakomybė. Jos gal nėra tokios jau labai... kažkam labai reikšmingos, bet man asmeniškai tai labai reikšminga, bet aš, kad aš galėčiau šitas atsakomybės prisimti, aš turiu atsisakyti labai daug kitų atsakomybių. Tai, nu, čia turbūt kiekvienam skirtingai. Tai dabar Pauliaus atsakomybė yra užauginti vaiką, tai aš manau, čia apskritai yra pati didžiausia atsakomybė gyvenime, ką gali žmogus turėti. Mano atsakomybės truputį paprastesnės, mano atsakomybė iki vasaros laiko išskristi į naują kelionę ir kasdieną kurti turinį YouTube'ai, tai nesulyginami dalykai. Na, tai aš todėl visą laiką ir sakau, aš dar nesu subrendęs šeimai tiek turbūt protiškai, aš dar pakankamai labai vaikiškas. Na, bet someday turbūt. Todėl, manau, niekada nereikia sakyti nei savo draugams, nei artimiesiems, kada jiems kurti šeimą, kada jiems kurti karjerą, nes mes visi turime savo laiką, savo prioritetus ir tu niekad nežinai, kada kito žmogaus yra kokie jo prioritetai, nes kažkaip tos yra žmonių nuostatos, tos kitų valdžių sukurtos nuostatos, kad nuo tiek ir metų tu turėtum pradėti kurti šeimą, nuo tiek metų turėtum pradėti kurti karjerą ir panašiai, nuo tiek metų turi įsilaikyti automobilio teisės. Taip, kai kuriems tai tinka ir viskas gerai, bet mes visi esame skirtingi, todėl ne visą laiką visiems žmonėms tinka tokios sukurtos nuostatos ir gyvenimo etapai. Pavyzdžiui, Samuel L. Jacksonas, čia kaip pavyzdys, tapo žinomas 46 metų. Tik tai jis gavo tinkamą vaidmenį, su kuriuo prasimušė. Morganas Freemanas tapo žymus tik tais nuo 50 metų.
Ta prasme, tu sėki karjeros, va, nuo pat paauglystės studentų laikų ten filmuojasi visokiose studijose, mažesniuose vaidmeniuose ir tik tais po tiek metų tu kažkada, va, būni išgirstas. Tommy Lee Jonesas irgi nuo 47 metų tapo populiarus. Tai, sakau, va, ta prasme, aš manau, kiekvienas žmogus turi savo laiką, kada jisai pasieks tą, vieni pasiekia labai anksti, kiti tą pasiekia labai vėlai, bet kokiu atveju dažniausiai žmonės pasiekia tai. Aš pats nemėgstu kitiems žmonėms sakyti, kokiu metu jie turi ką daryti ir man labai nepatinka, kai man sako, kad o, jau tau čia 25, jau čia kaip ir tau reikėtų kažką kurt, panašiai, sakau taip, aš kuriu, va. Pilnas YouTube'as, ta prasme, ir man tai yra svarbiausia šiuo metu kūryba. Kiekvienas mes turim savo laiką, tai labai smagu, kai žmonės tą vertina ir supranta. Ir žinoma, tai gal tas turėjo efektą, kai mes buvome dar Sovietų Sąjungoje, buvo kažkaip viskas pagal taisyklės, kad tada turi tuoktis, tada turi ten taip ir taip. Dabar, manau, visi žmonės truputį atsipalaidavę, laisviau gyvena, bet vis tiek dar išlieka ta nuostata, kad jau principė, tokiam amžiui turi taip va elgtis, tokiam jau taip, žiūrėt atsakingiau į ateitį, nežinau, manau, visi mes skirtingi ir kiekvienas tvarkosi pagal save, nes kiekvienui yra skirtingi prioritetai gyvenime. Vieniems šeima, kitiems karjera, kitiems kelionės, kitiems automobiliai, kitiems dviračiai, kitiems baidarės, tai kiekvienas tai skirtingais etapais ir pasiekė savo piką, aš sakyčiau. Kada savo piką pasieksiu? Nežinau. Ir nereik žinoti, tiesiog reik daryti tai, ką myli. Darykite ir jūs tai, ką mylit, tada viskas labai gerai pasiteisina ir svarbiausia eiti savo keliu ir neklausyti kitų, nes jie, kaip aš sakau, nei draugai, nei tėvai, nei artimieji už jūs nenugyvens jūsų gyvenimo, tai aš tą labai greit supratau, tiesiog varai savo keliu ir viskas būna gerai. Tai labai džiaugiuosi už Paulių, tikiuosi bus geras tėvukas. Draugas geras, o kaip tėvukas, pamatysim. O rytoj kovo 11 švesim didelę šventę ir rytoj plaukiu baidarę Vilnelė, tai rytoj anksti ryte keliuosi ir važiuoju į Vilnių. Tai rytoj dar vienas vlogas iš baidarės. Ačiū, kad prenumeruojat ir kaip visą laiką iki rytojaus.